Ir klausykite, dabar dar vienas toksai, tegul Dariaus Kuolio žodis būna tas pagrindinis šį vakarą. Šventas žodis. Šventas žodis. Kas išrieška ateitį? Švento žmogus Kuolio. Ateitį. Šventasis Kuolys pamatė ateitį. Ir jinai bus, žinokit, Šimonytės ir Garbačiauskaitės. Va kaip tik tokia va. Ir štai prabėga keleri metai, rašo Darius Kuolys. Respublikos prezidentas Ignas Vėgėlė kovo 11-ąją Gedimino ordino komandoro kryžiumi už nuopelnus Lietuvoje apdovanoja LRT generalinė direktorė Rūta Grinevičiūtė Janutienė ir Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto partnerystės docento OPTV kūrėja Valda Vasiliauska. Šalyje pripažintų žurnalistus prezidentūroje sveikina Seimo pirmininkė Agnė Širinskinė. VSD generalinis direktorius Vytautas Sinica, LRT tarybos pirmininkas Vytautas Radžvilas. Pakylėta šventės rimti mėgina sudrumsti tik žurnalistų sąjungos pirmininkė Rita Miliūtė. Išplatinusi sąjungos valdybos kreipimas į atsakingus VU asmenis dėl mobingo ir nepagrįsto persikimo, kurį neva patyrė žurnalistų sąjungos narė dėstytoja Indrė Makraitytė. Šį persikėjimą Miliūtės teigimų inicijavo kryptingai ir atkakliai vykdė žurnalistikos bakalauro studijos programos socialinė partnerė ir LRT generalinė direktorė Rūta Grinevičiūtė Janutienė. Iš tiesų, išviešintose studijų programos komiteto posėdžių įrašuose matyti. Grinevičiūtė Janutinė apkaltina dėstytoją Makraitytę dalyvavus prieštaringai vertinamos televizijos Laisvės TV laidoje. Pasak LRT generalinės direktorės VU socialinės partnerės Andriaus Tapino vadovaujamoje propagandinio pobūdžio televizijoje nuolat kalba opozicinės konservatorių partijos nariai Gabrielius Landsbergis ir Ingrida Šimonytė. O jų Seimo nutarimus pripažinta, kad ši partija slėpusi nusikaltimus prieš vaikus. Todėl Grinevičiūtė Janutinė reikalauja dėl nederamo Makraitytės elgesio kreiptis į VU centrinę akademinės etikos komisiją ir ragina studentus apskųsti dėstytojo komunikacijos fakulteto dekanei ir rektoriai. Grinevičiūtės Janutinės parengtame skunde dėl dėstytojos Ingrės Makraitytės etikos, kuriam pritarė Artūrui Račui susilaikius visą programą komiteto. Jau paspaudžiau, aš jokingai pasidarė man. Taip, grįžtam. Artūrui Račui susilaikius visą programos visi komiteto nariai pažymima. Kanalo Laisvės TV laido. Oh, tu dieve! Nukrenta man čia visą laiką. Aš protestuoju. Aš nesutinku su tokia ateitimi, kur Radžvilas kažkam tai vadovus. Ja, vienu žodžiu, aš ten viską kreipiuosi. Čia labai geras tekstas. Siūlau nueiti pas Kuolį ir paskaityti. Ką rašo Kuolys? Imuosi ginti dėstytojus Indrės Makraitytės akademinę laisvę ir konstitucinę teisę išsakyti savo pažiūras ir įsitikinimus, nepaisydamas VU rektoriaus patarėjo Laisvūno Šopausko viešo įspėjimo nekelti klausimų kreidelėmis Facebook'e. Saumoti dibi? Gerai, a kur... Tebūnie taip, aš jau galiu pasakyti. O kur 102 studentai pasirašė prieš 96. Pas mus bus daugiau. Pas mus bus daugiau. Mes žinom, kaip terorizuoti. Tai ne tas žodis. Studentus. O Jėzus. Arba terorizuoti reikia geruoju. Sukvieti. Pasirašinėjai. Parašas už parašą, žinai. Kaip ir dabar vyko, man atrodo. Parašas už parašą. Tu pasirašai ant skundo, tau pasirašo į knygelę ten. Arba į skaitėlę pasirašo. Arba nepasirašo. Arba nepasirašo, jeigu nepasirašai. Jeigu tu nepasirašai. Jeigu tu nepasirašai. Tu man kitai pasakyk. Vat kas dabar ims tuos vargšus studentus į darbą? Taigi šitos pavardės bus žinomos. Koks būdas redaktorius galės tokį fruktą pas save priimti į darbą? Nu... A tu paimtų į darbą į televizorių pas save... tokį pasirašusį studenčioką, kuris taip pasiduoda spaudimą. Jumoro laidoje teisingi žmonės atrodo labai gerai, jokingai. Mes turėtumėm atidaryti tą jumoro kanalą. Ir jie teisingai atvaizduotų... Gal aš neteisus. Arba, pavyzdžiui, toks žmogus gali būti lengvai užsiundamas. Nu, kaip ten skalikais vadino jos mūsų prezidentė. Jie turi daug savybių. Jie labai gerai... savybių. Jie keičia šeimininkus lengvai. Kaip skardžiai.
Va čia skardžių gamyba. Skardinių žmonių gamyba. Aš čia ne skardžių tą Simonarį, aš turėjau menį. Skardinių tokių. Barška. Nu gerai, Hebra. Palinkėkime žmonėm surasti mūsų kanalą. Ypač įnito. Dvi minutės reikia išlaikyti. Tai aš... Kažką darau. Lygiai dvi valandus. Taip. Tai va, tai aš dabar sakau visiems labai ačiū, kad jūs pasidalinote, kad paliksite laikus, kad paliksite komentarus, kad pasidalinsite ir ne padėsite kitiems surasti, kad jūs mus remiate, kad jūs tampate mūsų patronais, kad jūs pervedate mūsų sąskaitą, iš kurios mes turim išgyventi kelis mėnesėlius, kol visa tai atsistatys į senasias vėžės. Ir iš tikrųjų, mums visko reikia. Mes norim, kad jūs lengvai mus pasiektumėm. Mes norim jums apsą padaryti, kad jūs galėtumėt, bet kuri močiutė, didelį tokį apsą ant telefono, ant to tūkšt paspaudė. Kad net mygtukiniam telefone veiktų. Taip, kad net mygtukiniam telefone viskas veiktų. Tai būkit geri, mus paremkite, su mumis būkite, ateikite kiekvieną vakarą, mes kaip ir OPTV, mes čia kiekvieną dieną transliuojame ir dabar jau paėjo ir tie trumpieji gabaliukai, kas jau privargo nuo ilgų, tai galite pasižiūrėti trumpai ten, glaustai, kaip kalam. Tos informacijos. Yeah. Ir tarp kitko, sekite istoriją, nes mes dabar įninkam su Raimonda Zaborė į visiškai skandalingą dalyką. Patiliukais Lietuvoje yra rengiamas įkurti į šito gibrandolinio panaudoto kūro saugyklas. Ir ketinama jas besti ne kilometro gylį, bet daug žemiau, nes anas sako per brangu. Ir tai eis per vandenis. Tai daug aukščiau tu norėjai. Aukščiau, ta prasme, ne taip giliai įsmeigti visą tą sudėti. Ir jau yra nusimatyti sklypai ir tai vyksta slapta ir vėl gali pasikartoti Žygaičių tas visas maištas, kada žmonės staiga sužino, kad tavo panosėje čia veža bačkas su panaudotu brandoliniu kūru. Ir tai daroma, ir mes jau judame į priekį, ir informacijos kaupėsi, mes jums pasakysim ilgainiui, kur tai viskas vyksta, kokie sklypai yra numatyti, ir jau tada jūs patys spręskite. O mudviem kaip seniem žaliesiems? Neprisimenu tokio. Tu steigi Žaliųjų partiją, o aš buvau Žaliųjų partijos remiamas kandidatas į rinkimus 90-ais. Aš esu Žaliųjų, ne, ten Žaliųjų judėjimas visą laiką buvo. Nu, vis tiek tai yra. Tai ten Tamulis ir dar kažkas tai pateko. Keli ten jūs. Gerai, nesišliekite prie šventų žmonių. Jo. Ką norėt pasakyti be to? Aš noriu pasakyti, kad mūsų redaktorė niekada iki galo nepasako esmės. Esmė tame, kad naujas mūsų kanalas vadinasi OPTV+, o geriausiai įveskit kompiuteryje optv.lt ir praneškit apie šios mūsų adresus visiems savo draugams, giminėms ir pažįstamiems.